Labas, šiandien už Brinsaitės šviežiausios naujienos, kas vyksta rinkoje. Kaip ruošiasi Europos centrinis bankas kovoti su rekordinės aukštumas pasiekusia infliacija ir ką galima būtų pasimokyti iš Amerikos kovojant su infliacija apie Euriborą, trumpą ir ilgą paskolų palūkanų fiksavimą, kuris variantas labiau apsimoka ir kur investuoti, kai rizika greitų metų sulaukti ekonominės krizės vis didėja. Tai nieko nelaukiant, spausk nykščiai, jeigu žiai pirmą kartą, paspausk ant subscribe mygtuko, tu labiau paspausk, jeigu žiai nebe pirmą kartą ir pradedam. Ačiū tau. Infliacija Europoje pasiekė rekordinės aukštumas 8,6%. Čia tik Lietuvoje jinai yra apie 20%. Europos vidurkis yra 8,6% ir pagal Forbes čia yra invazijos į Ukrainą ir už tai skirtų sankcijų Rusijai padariniai. Didžiaja dalimi prie padidėjusios infliacijos prisidėjo išbrangusi energetika ir va, europiniam infliacijos lygiui pasiekus rekordinės aukštumas Europos centrinio banko politikos formuotojai, nežinau koks būtų tvirtinys, tai čia bus korteliai tikslus. Terminas pritarė palūkanų normos kelimui 25%. Aišku, formalus susirinkimas dar tik tai vyks Liepos 20 dieną tam aptarti, bet tai, kad jau pritarta aptarti šį klausimą artėjančiame susirinkime, ko nebūta virš 10 metų, tai manau galima drąsiai sakyti, kad tam ir bus pritarta. Plėtojant temą, Europos centrinio banko vadovė, prezidentė, pareiškė, kad bus imamasi visų reikalingų veiksmų sumažinti infliaciją iki 2% ilgojoje perspektyvoje. Tai įsiklausant į tokius žodžius, kad visų reikalingų veiksmų bus imtasi ir stebint, ką padarė Amerika, ten infliacija 8,6% pasiekė 22 metų gegužę ir ten per pirmąją 22 metų pusę skolimo palūkanų norma pakelta 1,75% ir pagal prognozes tai dar nėra pabaiga. Tai nenoriu skambėti kaip benamis elgeta rėkaujantis, kad pasaulio pabaiga artėja ir kad šetonas vaikšto tarp mūsų, nes čia galimai aš kažko nežinau, bet taip tikrai Europoje užteks 0,25% padidinti palūkanos ir infliacija grįš į prieš tai buvusias 2% normas. Kai Amerikoje kels jau tikėtina virš 2%. Toliau apie palūkanų normas ir ši dalis bus aktualiausia turintiems paskolas arba planuojantiems būsto paskolas, pavyzdžiui, būsto paskolas. Visose sutartyse nurodyta, už kiek procentų tau skolina pinigus pati įmonė, tai dažniausiai bankas, kartais leasingo bendrovė, bet dažniausiai bankas, ir kiek papildomai procentų palūkanų tau reikės mokėti priklausomai nuo tarpbankinės skolimo normos. Šį dydį atvaizduoja Euribor rodiklis. Tu kaip klientas gali rinktis, dažniausiai atveju, kokiam terminui nori fiksuoti tarpbankinę skolimo normą. Ir šiuo pavyzdžiu žiūrime istorinius duomenis, kaip skiriasi mokamų palūkanų dydžiai pasirinkus fiksuoti palūkanas 3 mėnesiams ir 12 mėnesių. Fiksuojant palūkanas metams, daugiau ramybės, daugiau stabilumo, gali labiau planuoti savo išlaidas, negauni kas 3 mėnesius pranešimų, kad va, tuoj pasikeis tavo mokamos paskolos įmokos, tik už tą ramybę, sakykime, susimoki vidutiniškai papildomus 0,5% palūkanų daugiau. Kas gali atrodyti daug, bet čia kiekvienam spręsti asmeniškai. Ar pasiskolinius 120 tūkstančių 25 metams sumokėti 10,5 tūkstančio daugiau, arba kitaip tariant 425 eurus per metus daugiau, už šiek tiek daugiau ramybės, ar tai yra daug, ar tai yra nedaug. Tai žiūrint istoriškai, fiksuojant palūkanas ilgesniam terminui, sumokama daugiau. Ir tęsiant toliau apie centrinio banko ir federalinio rezervo siekius mažinti infliaciją, didinant skolimo palūkanų normas. Apie tai pasisakė ir investicijų valdymo milžinai, tokie kaip BlackRock ir JP Morgan. Tikiu nuomonę, bent jau Amerikos federalinis rezervas neturi visų reikalingų įrankių mažinti infliaciją, nes negali paveikti energetikos kainų kilimo, kasdienių prekių kainų kilimo, sutrikusių žaliavų ir prekių tiekimo grandinės ir to, kad kylant kainom eilinis žmogus pinigų gauna tiek pat, kiek ir gaudavo prieš tai. Bet taip pat pažymi, kad net vykstant neramumams rinkose, investuojant į šiuo metu nuvertintas vertėje pakritusias įmonės, ateinantį dešimtmetį galima tikėtis tokio pat augimo vertėje, koks buvo ir pastarąjį dešimtmetį. O Bank of America ir pateikė 8 įmonių sąrašą, į kurias rekomenduotų investuoti. Tai leidžiam sąrašą, o kaip kur gali investuoti, gauti dovanų iki 600 eurų vertės akcijai į savo vertybinių popierių sąskaitą, bent jau pakol ši akcija galioja, jinai negalios amžinai, bei kitus bonusus, nuolaidas,
Nuorodas rasi šio video aprašyme, o daugiau informacijos apie investavimą, būsto paskolas, finansų valdymą ir apie tai, kas vyksta rinkose, rasi atskirose grojaraščiuose šiame kanale. Tai nepamiršk paspausk ant nykščio, ant subscribe mygtuko ir jeigu dar paspausi ant varpelio, būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį. Taip, ačiū tau ir iki kitų kartų. We'll be right back.